Gal jūs sukursite poemą, gal dainos ar filmo parodiją. Arba apversite viską aukštyn kojom ir parodysite tai, ko dar niekas nematė. Sveiki, mes esame antra A ir mūsų klasė nieko neypatinga. Mūsų klasė, kaip ir kiekvienoje kitoje kitų gimnazijos klasė, taip pat galima rasti informatikų. Ir šiaip tai mūsų klasė nieko nėra ypatinga, kaip ir kiekviena kitų gimnazijos klasė. Mūsų klasė turi daug kūrybingų žmonių. Rokai, lįsk į vidų! Šiaip tai mūsų klasė nieko neypatinga. Mūsų klasė taip pat galima rasti sportininkų. Kaip kiekviena kita kitų gimnazijos klasė, mes turime ir olimpiadininkų. Laukiame tavęs sugrįžtant, Justai Petrauskai. Nu ir šiaip, mūsų klasė nieko neypatinga. Gerai, daug man atrodo užteks tiek.